Sveiki, su jumis ir vėl aš Austėja iš Cubels ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Išleidus Fallout 4 atnaujinimą Fallout London, turėtumėt visiškai kitaip pajusti visiems gerai žinomą žaidimą. Šis papildymas, kitaip vadinamas modas, veiks tik tada, jei turit Fallout 4 DLC arba Game of the Year Edition leidimą. O įdomiausia tai, kad jis suderinamas tik su senesne Fallout 4 versija. Tad, kad viskas veiktų, dar ir ją reikia atnaujinti, naudojant kitą modą iš Nexus Mods. Tačiau su įdiegimu neturėtų kilti jokių problemų, taigi galėsite be jokių rūpesčių mėgauti žaidimu. O ypač, jei jau turite žaidimą iš anksčiau. Kai minėjau, kad turėtumėm visai kitaip pajusti visiems gerai žinomą Fallout žaidimą, turėjau omenyje, kad galėsite įsijausti į visiškai naują siužeto liniją ir pasinerti į naujus nuotykius ir misijas. Žaidimo kūrėjai labai stengiasi, kad būtų sukurtas kuo autentiškesnis Londono vaizdas. Ir vien jau tai galės būti tikrasis selling point visiems, kurie nori išbandyti žaidimą ne tik Šiaurės Amerikos aplinkoje. Šiame atnaujinime taip pat stengtasi išlaikyti originalaus žaidimo šmaikštumą, kuris vis dar laikomas pagrindine žaidimo detale. Kas fainiausia, kad šis modas yra remiamas Fallout bendruomenės ir Patreon narių, kurie suteikia galimybę jį atsisiųsti visiškai nemokamai. Nepaisant daugelio, po išleidimo išiškėjusių bugų, teigiama, kad šis atnaujinimas yra tokios aukštos kokybės, kad net pranoksta originalų žaidimą. Dėl tokio teigiamo žaidimo įvertinimo Fallout London kūrėjai planuoja bendradarbiauti net su Microsoft, kad galėtų perkelti šį atnaujinimą į Xbox konsoles. Naujoji Logitech generalinė direktorė Hanuka Faber pasiūlė amžinos pelės konceptą. Tai reiškia, kad visi, kurie turi Logitech peles, turėtų mokėti mėnesinį mokestį, kitaip tariant prenumeruoti savo peles tam, kad galėtų gauti programinės įrangos atnaujinimus. Lygiai taip pat, kaip atnaujinami telefonai, laikrodžiai ir kiti išmanieji įrenginiai. Tik šį kartą už visą tai reikėtų susimokėti. Pasirodo, ši idėja Hanukai kilo duodant interviu The Verge portalui, kuriame ji amžiną pelę palygino su kokybiškų laikrodžių, kurio, žinoma, vartotojai tikrai neišmestų, nes jis būtų arba per daug vertingas, arba per daug geras. Tai reiškia, kad tuomet jų parduodamos Logitech pelės turėtų būti kažkuo išskirtinės, kad apsimokėtų jas prenumeruoti. Ar ji būtų sunkesnė, ar turėtų kažkokią ypatingą programinę įrangą, ar būtų išskirtinai vizualiai patrauklė. O tuo tarpu, kitame mikrofono gale buvęs The Verge interviu ėmėjas Nilay Patel sakė, jog toks modelis kažin ar yra įgyvendinamas. Visų pirma, dėl trumpo pelių naudojimo laiko, tai yra didelio susidėvėjimo ir visų antra, kad jas daug lengviau atsinaujinti į kitas, lengvesnes, greitesnes ir efektyvesnes peles. Kas įdomiausia, kad ne jis vienas išreiškė šio modelio nepritaikomumą visuomeniai. Logitech kritikai išreiškė susirūpinimą dėl pelės funkcionalumo, jai praradus interneto ryšį. Modelis net buvo lyginamas su Adobe, kuri normaliai neveikia neprisijungus prie interneto. Tad visumoje, toks žingsnis būtų laikomas vos nepražutingu visai Logitech kompanijai, kuri jau ir taip vertinama neigiamai dėl savo technologinio atsilikimo žaidimų rinkoje. Tačiau nepraėjus net kelioms savaitėms nuo minties apie kompiuterinių pelių prenumeratą, pati generalinė direktorė paneigė šios internete kosminių greičių sklindančius gandus apie jos tokio koncepto prasitarimą interviu metu. Tad kol kas amžinos pelės rinkoje nebus. Qualcomm pristatė naujus išmaniųjų telefonų čipus Snapdragon 4S Gen 2, kurie turėtų tiesiog uždominuoti naujų 2024 metų pabaigoje išleidžiamų telefonų rinką. Nors šis lustas yra šiek tiek mažiau pažangi Snapdragon 4 Gen 2 versija, tačiau jis ženkliai pagerina biudžetinius Android telefonus, o ypač ryšio ir kameros kokybę. Jame įdiegtas vaizdo stabilizavimas ir kelių kadrų triukšmo mažinimas, kad vaizdo įrašai būtų dar ryškesni. Vienas iš pagrindinių išskirtinumų yra tas, kad lustas palaiko 5G technologiją, kuri užtikrina net iki 1 gigabito per sekundę duomenų perdavimo greitį. Tai ženkliai pranoksta 4G technologiją naudojančius telefonus ir jų galimybes. Tačiau jame nėra galimybės įsidėti visame pasaulyje veikiančią 5G daugiafunkcinę SIM kortelę. Snapdragon 4S Gen 2 turės 8 branduolius, palaikys iki 90 Hz atnaujinimo dažnio ekranus ir naudos lėtesnę operatyvėje atmintį. Lustas palaiko iki 84 megapikselių vienos kameros fotografavimą ir Full HD vaizdo įrašymą 60 kadrų per sekundę sparta. Jame taip pat yra Qualcomm aptX Adaptive Audio ir aX-Tik garso kodeksas, skirtas užtikrinti aukštos kokybės muzikos garsą. Tikimasi, kad vieni pirmųjų, kurie turės įdiegtus šiuos patobulintus lustus biudžetiniams telefonams, bus Xiaomi. Tai reiškia, kad jie siekia, jog 5G technologija būtų prieinama beveik 3 milijardam vartotojų.
Tačiau nepaisant Qualcomm spartaus lusto atnaujinimo, MediaTek su Dimensity 6000 serija jiems mina ant kulnų ir gauna vis didesnį populiarumą, ypač Azijos rinkose. Tad konkurencijos Qualcomm tikrai netrūksta. Kas mums vartotojams yra labai gerai, nes tai reiškia, kad gerus produktus gausime už itin prieinamą kainą. Asus pristatė naują ROG Swift OLED PG32 UCDP 2 režimų žaidimų monitorių, kurio kaina mūsų jau nebestebino – 1200 eurų. Šis monitorius leis naudotojams perjungti iš vieno režimo į kitą tarp 4K raiškos 240 Hz dažniu ir Full HD 480 Hz dažniu. Šis prisitaikymas prie įvairių žanrų žaidimų, kurie reikalauja skirtingo vaizdo ir našumo, pavyzdžiui, kaip FPS ir RPG, yra tiesiog nerealus. Monitorius idealiai tiks tiek žaidimo entuziastams, tiek mėgstantiems pastreiminti. Šią WOLED technologiją ir perjungti režimą bus galima specialiu ant monitoriaus esančio mygtuko. Speciali danga skirta apsaugoti ekraną nuo atspindžių, greitas 0,03 milisekundžių atsako laikas ir 99% spalvų gama užtikrinanti itin gyvą ir tikslų spalvų atkūrimą. Monitorių galėsit prijungti su DisplayPort 1.4 arba HDMI 2.1 jungtimi. Jis taip pat turi USB 3.2 šakotuvą, SPDIF prievadą, 3,5 mm ausinių lizdą ir USB-C prievado, per kurį palaikomas 90 W galios įkrovimas. Tikimės, kad ROG Swift OLED bus galima įsigyti ir Lietuvoje. O jei dar kas nematėt Tautvilo apžvalgos apie Gigabyte Aorus FO32U2 monitorių, linkas bus apačioje. PG32UCDP. No, I'm not saying that. Sklinda gandai, kad Valve kuria naują žaidimą, kuris galimai yra taip ilgai lauktas Half-Life 3. Šios spekulacijos kilo iškart po to, kai Reddit pasirodė įrašas, jog Valve kuria naują projektą pavadinimu Project White Sands. Half-Life žaidimo entuziastai teigia, kad pats pavadinimas White Sands yra susijęs su JAV esančiu nacionaliniu parku Naujojoje Meksikoje. Ten yra įsikūręs išgalvotas Half-Life žaidimo Black Mesa tyrimų centras, kas leidžia spėti ir apie galimą ryšį su Half-Life 3 žaidimu. Bet kokiu atveju žaidimų gerbėjai Reddit taip pat spėlioja, kad White Sands labiau susijęs su Half-Life 3 nei su Left 4 Dead 3. Vis dėlto, projekto pavadinimas gali būti sąmoningas fanų klaidinimas, siekiant apsaugoti žaidimą nuo galimų informacijos nutekėjimų. Nors ši nuoroda vėliau buvo pašalinta, galima net nebejoti, kad Valve kuria kažką įspūdingo ir tikrai verto dėmesio. Lauksim tolimesnių naujienų. Didelė tikimybė, kad visos kortos bus atskleistos didžiausiame žaidimų renginyje Gamescom, kuris vyks jau po paros savaičių. O dabar paskaičiuokite tai, ką lietuviai mėgsta labiausiai. Svetimus pinigus. Microsoft planuoja... Microsoft planuoja išleisti 19 milijardų dolerių ant dirbtinio intelekto funkcijų. Ir tai dar net nėra maksimali suma. Bet kur tai veda? O tuo tarpu Meta vien tik šiais metais planuoja išleisti dirbtinio intelekto funkcijoms apie 40 milijardų dolerių. Tai reiškia, kad bus atnaujinta dabartinė Llama 3.1 versija į Llama 4, kuri bus net 10 kartų pranašesnė už pirminę. Istorijoje dar nėra buvę, kad tiek daug privačių įmonių leistų tiek daug pinigų per tokį trumpą laiką ant vienos technologijos. Bet iš kitos pusės anksčiau nebuvo dirbtinio intelekto. Kur tai nuves? Įdomiausia tai, kad kai įmonių vadovų paklausė, kaip jie planuoja susigražinti atgal investuotus pinigus, ir ateityje iš to uždirbti, viskas tarsi paskęsta migloje. Atsakymai būna labai nerišlus ir riboti. Šiek tiek pinigų gražos galima matyti per OpenAI prenumeratas, kurias moka kitos įmonės. Pavyzdžiui, TikTok tam, kad galėtų naudotis dirbtinio intelekto funkcijomis per mėnesį, moka OpenAI 20 milijonų. Skamba daug, bet kai palyginam, kiek pinigų yra išleidžiama toms funkcijoms, pinigų graža toli gražu nėra tokia, kokios galima būtų tikėtis. Šiuo metu įmonių vadovų nuostata apie tokių didelių sumų investavimą į dirbtinį intelektą yra tokia, kad geriau investuoti dabar, negu kad paskui bandyti vytis įmonės, kurios tai darė nuo pat pradžių. Pagal juos tai būtų per didelis technologinis atotrūkis ir tokios naujovės kaip dirbtinis intelektas ignoruoti tiesiog neįmanoma. Bet kokio atveju įmonių vadovai viliasi, kad dirbtinis intelektas yra ir bus svarbiausia technologija per ateinančius 10-15 metų. O kas jei nebus? Kas jei niekas jiems neatspirks? Labai daug bet ir mažai laiko nuspręsti, kas yra teisinga, o kas ne. Kaip būtų gerai, jei turėtumėm laiko mašiną? Ar ne? Aš būčiau bitkoinus investavus 2012. Tiek tų žinių šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad mane žiūrėjot. Primenu, kad registruotumėtės mūsų turnyre, kuris vyks jau šį savaitgalį. Ir primenu, kad visi streamai nuo šiol QBuilds kanale YouTube'e. Ačiū labai, kad mane žiūrėjot ir iki kitos savaitės.
Mm-hmm.